Šiandien žiniuose. Šiais metais alitiški kapų gėlėms neišlaidauja, renkasi kuklesnė kapų pošybą pasibėgėlių augintoje. Žmonės daug maž bando sutaupyti visi. Moderniai ir šiuolaikiškai folkloras suskambėjęs penktadienį Alytaus kultūros centre vykstančiame jaunimo folk festivalyje Vietinis. Folkroko grupėje Žalvarinis, kuri tikriausiai bus to viso renginio vinis. 10 kartą surengta solidarumo akcija Alytaus bėgimas kovai su vėžiu palaikyti. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Įsibėgėja vėlinių prekyba. Nors gėlių pirkimo bumas prasideda likus kelioms dienoms iki lapkričio pirmosios dienos ir jos išvakarėse prekyba gėlėmis suintensyvėja spalio viduryje. Gėlių augintoje Aušra Kvietelaitytė pastebi, jog šiais metais alytiški kapų gėlėms neišlaidauja, taupo ir kapus puošia kukliau. Artėjant lapkričio pirmajai turguose pagausėjo prekeivių gėlėmis ir žmonių, kurie artėjant visų šventųjų dienai ir vėlinėms, skuba pirkti žvakių ir gėlių, kuriomis puoš artimųjų kapus. Gėlių augintoje Aušra Kvietelaitytė sako, jog prekyba kapų gėlėmis paprastai suintensyvėja spalio viduryje, o prieš pat vėlinę sulaukiama didžiausio pirkėjų srauto. Kapinėms pradedama ruoštis maždaug rugsėjo gale antrojo pusėje. Kaip jau pasibaigė vasarinės gėlės visos, pavargsta nuo kaitros ir taip toliau nuo įvairių sąlygų lauko skirtingų, tai tada prasideda jau sodinimas. O pačioms vėlinėms tai praktiškai porą savaičių kitų vėlinių tik tais paspirkimas. Nes žmonės sodina rudeninius augalus dabar dažniausiai tuos, kurie gali atlaikyti ir tas šalnas ir kitiems metams jos išlieka daugiametės dažniausiai. O jau žiedus neša turbūt tikriausiai jau pačia žydinčias gėlės tik tais prieš pat vėlinės. Gėlių augintoja pastebi, jog šiais metais alytiškiai gėlėms nelinkia išlaidauti. Jaučiasi, kad žmonės taupo. Anksčiau, žinokit, būdavo taip, kad vos tilpdavo į mašiną tos gėlės. Tikrai jaučiasi, kad žmonių yra trūkumas, žmonės daug maž bando sutaupyti visi. Aišku, yra žmonių grupė, kurie tvarkė kapus, jie ir tvarko. Galbūt renkasi pigesnį variantą kažkokį, bet daugumoje, tikrai mažiau būdama anksčiau šventas reikalas pasodinti gėlytę. Aišku, dabar atėjo dar kitas dalykas. Deda plokštės kapinėse, kur atnešama tik tais arba pamerkti gėlytę, arba vienam vazonui vietą. Ir automatiškai dėl to sumažėja, galbūt žmonės laiko neturi dėl taupumo uždėti plokštę ir tau mažesnis rūpestis. Namams irgi būdavo, pas mus rudeninis sezonas, kaip nužydė vasarinės, tada prasideda pušimas namų. Šiek tiek mažiau, nežinau, galbūt žmonės vasarą, kiek pastebėjom, daug kas atostogavo. Prieš tai, kaip negalėjo niekas išvažiuoti, tai visi puošėsi namus, puošėsi sodybą, sodino gėlės, pirko vazonus, nes daug laiko praleido namuose. Šiemet visi išsilakstė kas kur, nes tikrai jaučiasi, kad grįžta po atostogų, nudžiuvo, tai ir nereikia ir viskas. O dabar manau, kad visi pradėjo taupyti būsimoms elektros sąskaitoms, nes taip visur mus įspėja, kad taupykit. Tai dėl to tai ir atsiliepia ir mums stipriai. Tad ir vėlinėms gyventojai neišlaidauja. Aš įtariu, kad šiemet bus labai, labai kukliai. Bus galbūt po vieną, du vazonėlius ant artimiausių kapų, o galbūt, kur jau šiek tiek tolimesni artimieji, tai bus tik po žvakutę. Mano toks įtarimas. Aušra Kvietelaitytė sako, jog jos gėlių ūkyje augalų kainos nuo praėjusių metų nepasikeitė. Gėlininkė rado išeitį, kaip kompensuoti didėjančias perkamų gėlių sodinukų kainas, kad nereikėtų jų kelti pirkėjams. Didžiausias kainų šuolis tai buvo pernai, kadangi buvo labai tas kainų kilimas didelis plastikas, ypatingai pabrango. Tai mes priėmėm tokią alternatyvą šiemet, kad nebūtų, kad ir šiemet pabrango, ir pernai pabrango, tai kada čia jau galas bus. Priėmėm tokį sprendimą, kad klientai, kurie pas mus atvyksta, perka gėlės vazonėliuose, nes pas mus pagrindė viskas vazonuose. Mes priimam kokybiškus vazonėlius atgal.
tuo pačiu mes sutaupom, mums nereikia pirkti naujų. O ir jiems gerai, mes jiems pritaikom ir nuolaidas, kadangi mes matom, nu, žinom, tą patį vazonėlį, jie vis tiek nesiskiria, jie yra tam tikri formatai. Tai priimam atgal, padarom nuolaidą, o žiemą mes juos dezinfekuojam ir jie toliau pas mus yra naudojami sėkmingai. Tai dėl šio pakartotinio vazonų naudojimo jūsų parduodamos gėlės nebrango šįmet? Nebrango. Mūsų, kas užauginta, mes išlaikėm lyginai tas pačias kainas. Ir pernai tai brango, nes mums patiems buvo šokas, kaip mes sužinojom, kiek vienas plastiko indelis kainuoja, o jų reikia tūkstančiais. Tad šiandien kiek kainuoja, pavyzdžiui, chrizantema, jūsų minėti viržiai ir kitos gėlės, kuriomis puošia žmonės kapus? Mūsų per visą vasarą auginti viržiukai nuo pat pavasario šiai dienai kainuoja po 1,50 €. Kainavo taip pačiai pernai, kainavo taip pačiai netgi galbūt ir užpernai. Chrizantemų vazonėliai prasideda nuo dviejų, yra maži nuo dviejų ir baigiasi 7 eurais, kurių yra patys didžiausi trispalviai krūmai. Jau jie didžiuliai, jie daug vietos užima ir automatiškai jų ir kaina didesnė. Nors chrizantemos jau daugelį metų išlieka viena populiariausių kapų gėlių, pastaraisiais metais išpopuliarėjo ir viržiai. Jie perkami vazonėliuose ir sodinami ant kapų. Be minėtų gėlių žmonės ant kapų dažnai neša astras, dekoratyvinius kopūstus. Ir tiejant vėlinėms, kuomet tvarkote savo artimųjų kapus, kokias gėles dažniausiai renkatės? Dažniausia tai viržis. Man gražiausios gėlės, chrizantemos. Da naujovė yra labai gražia gėlė. Anksčiau būdavo, prieš kokius 3 metus būdavo chrizantemos ir našlaitės. Bet po truputį atėjo pas mus viržių banga, rudeninių viržių, rudeninių astrų, kopūstų dekoratyvinių. Ir žinokit, dabar galiu pasakyti taip, kad koks iš 10 du žmonės paklausė, ar turit našlaičių. Bet josgi būna, jeigu lietingas ruduo, jų būna lapeliai nuruduoja, nueina įvairiom ten lygos ir taip toliau prasideda. Na, o viržis, jisai gražus būna ar minusas, ar pliusas ir dekoratyvus išlieka praktiškai kaip jau sniegas nutirpsta. Dar plius būna, kad daugumoje jie ir žiemoja. Aišku, priklauso nuo tam tikrų rūšių, jos ne visos tikrai išlieka. Tai viržiai, kaip sakiau, yra pirmoji vietoje. Šiemet labai džiaugiuosi, kad dar atsirado ir miestas, mačiau papuoštas. Ir mes turim taip pat dekoratyviniai kopūstai. Jie gražūs būna iki -14. Tai praktiškai usninga, tuo viskas ir išlieka, jis tai gražus, o pavasarį jau paskui keičiasi pavasarinės gėlytės. Daug kas susidūrė su tuo, kad pasodinant chrizantemą prieš tarkim, vėlinės, ten 3 savaitės, nu mėnesis, šalna. Tu nuvažiuoji kapelių tvarkyt, tu randi visiškai nurudus į krūmą, kurį turi išmesti. Įsimeta ir vazonėlis, įsimeta ir gėlė, tada vėl galvosukis kaip ir per naujo. Tai jų, nu, su jomis yra didelė rizika, tiesiog pasilieka žmonės jas tik pačiai paskutiniai dienai, kad jau tą žiedą galbūt tos karališkos chrizantemos nunešt, ar didelį kupstą kažkokį žydintį spalvotą miksiuką. Pastebima tendencija, kad žmonės linkia kapavietės puošti gėlių kompozicijomis. Perka kompozicijas gėlių dažniausiai. Arba jau tą patį vazonėlį, kuriame yra kelios spalvos, kad nieko netruktų. Tai yra miksas chrizantemų, miksas viržiukų įvairių spalvų, svyrančios visokios gėlytės, kopūstai. Kaip ir minėjau, kopūstai dabar ant bangos, nes jie labai gražūs ir daug ką iškinčia šalčio. Alytiškių simpatijas jau spėjo pelnyti ir bruknuolė, kuri taip pat puikiai tinka kompozicijose su kitomis kapų gėlėmis. Viena naujovė, labai fainas dalykas, yra bruknuolė. Ji yra daugiametė, vasaros metu žydi kaip pakalnutė, paskui sunokina uogytės. Ir jinai auga kaip kilimas, o žiemai šitos uogytės paukščiukams lieka. Ir spalva labai graži, ir derinukas, pavyzdžiui, prie raudonos chrizantemos, prie pilko viržiuko, vižalio, jisai nežydintis, dėl to jis nenurunda. Ir va toks, va, neryškios spalvos, bet gražios ir šiek tiek naudos, sakau, gamtai. Tai va yra tokia naujovė.
Tam, kad kapavietė atrodytų gražiai, gėlininkė rekomenduoja vengti didelės gėlių spalvų ir rūšių įvairovės. Daug kas mėgsta ir tas ryškes, ir geltonas, jų neatsisako, bet stengiasi išlaikyti tą viduriuką, kad būtų, jeigu geltonos gėlės, tai geltoni atspalviai ir toliau būna. Žalsvi, geltoni, kad nebūtų primargyta, nes margumynas iškart sukelia chaosą, nu, būna labai labai negražiai ir neskoningai atrodo, kaip šalia raudonos yra geltona arba ryškiai oranžinė ir įvairių žiedų formų. Kaip aš sakau, ant kapų gražiausiai turi būti dvi rūšys arba dvi spalvos. Jeigu tarkim raudona chrizantema, galbūt kažkas šalios gali būti pilkas viržis ar kad ir ta pati bruknuolė, išlaikyti tą raudoną spalvą, jeigu jinai jums patinka. Jeigu geltona, tai visi geltoni, kiti švelnūs atspalviai tarkim, tai tada visada būna labai gražu viskas. Nepersistengti tvarkant ir puošiant artimųjų kapavietės ragina ir aplinkosaugos specialistai. Po lapkričio švenčių susidaro dideli kiekiai žaliųjų atliekų, taip pat plastikos, stiklo atliekų. Kasmet po vėlinių atliekų kiekis šalia kapinių esančiuose konteineriuose išauga net kelis kartus. Spalio 21 dieną, 18 val. Lietuvos kultūros centre vyks Lietuvos jaunimo centro organizuojamas jaunimo folk festivalis Vietinis. Renginio metu folkloras suskambės moderniai ir šiuolaikiškai, sako jaunimo folk festivalio organizatoriai. Alytaus jaunimo centras pirmą kartą organizuoja jaunimo folk festivalį Vietinis ir kviečia į koncertą, kuris vyks jau rytoj penktadienį Alytaus kultūros centre. Renginys nemokamas. Iš tikrųjų, jaunimas ir folkloras atrodytų labai skirtingi ir prieštaringos rytis. Bet jau tikriausiai jaunimo centre nuo 2019 metų, na, pabandėme paieškoti tų sąsajų, kaip tas liaudies menas, folkloras galėtų būti patrauklus jaunimui. Tai aš norėčiau paminėti 2019 metais jaunimo centre pastatytą miuziklą Baltaragio malūnas. Ir tikriausiai tai buvo toks vienas iš pradžios, kad renginys, kuris apkeliavo ne tik tai mūsų miesto visas įstaigas, bet ir turbūt visą Lietuvą ir nukeliavo net iki Čikagos lietuvių bendruomenės. Tai vat, būtent tas renginys ir buvo tokia pradžia, kad jaunimas ir liaudies menas, folkloras turime ieškoti kažkokių bendrų sąsajų. Ir šiemet Alytaus jaunimo centras yra Alytaus kultūros sostinės vienos iš platformų, jaunimo vaikų ir jaunimo platformų kylantys tiltai koordinatorius. Todėl pamanėm, kad turbūt tai ir yra puiki proga suorganizuoti jaunimo festivalį, būtent tai, ką planavome keletą metų ir manau, kad mums pavyks. Tai jau antrus metus jaunimo centras vykdo Erasmus Plus programos projektą, kurio viena iš minčių yra ir temų yra pritraukti liaudies meną prie jaunimo, padaryti jį patrauklų. Tai greičiausia ir to projekto idėjos davė pagrindo šiam renginiui atsirasti. Renginio metu folkloras suskambės moderniai ir šiuolaikiškai, sako jaunimo folk festivalio Vietinis organizatorės. Folkloro festivalyje Vietinis pasirodys Alytaus jaunimo centro kolektyvai, šoks mūsų šokų studijos Rūta bei Vakarė, pasirodys dainų ir šokių ansamblis Tarškutis, dramos studijas Krajokliai, vokalinės studijos Šypsena bei Vaja, bet be mūsų kolektyvų mes taip pat turėsime ir labai laukiamų svečių. Tai yra mūsų kolegos šokių studija Aušrinė, Butrimonių šokių kolektyvas Gojelis, ir žinoma, folkroko grupė Žalvarinis, kuri tikriausiai bus to viso renginio vinis. Tai būtent šis kolektyvų ši gausa
leis pamatyti tiek šiuolaikinį moderniai aranžuotą folklorą, kuris yra pritaikytas prie naujos muzikos ir naujų tendencijų, tiek mūsų tradicinio liaudies meno, tradicinio folkloro kūrinių. Ir būtent ta sintezė naujo ir seno meno kūrinio sudarys visą mūsų renginio esmę, kuri leidžia tiek vyresniam žmogui pamatyti tai, kas jam artima ir sava, tiek jaunam žmogui pamilti, pamėgti ir iš naujo atrasti liaudies meną. Jaunimo tarpe folkloras yra siejamas su senyvu amžiumi. Tai greičiausiai ir buvo paieškota tų būdų ir formų, kaip šiuolaikiniai, sakykime, šokį paversti patrauklių jaunimui ir įpinant, įkomponuojant liaudės muziką. Tai aš manau, kad mūsų vadovams tai pavyko ir tikrai šiame renginyje žiūrovai turės galimybę tai pamatyti. Festivalis vyks Alytaus kultūros centre spalio 21 dieną, 18 valandą. 18 valandą prasidės renginys, bet iki renginio pradžios taip pat kviesime pamatyti Alytaus jaunimo centro techninės kūrybos ir dailės studijų darbų parodą, kuri bus taip pat apie modernų liaudies meną. Iki renginio pradžios lankytojai galės apžiūrėti puikią parodą ir tuomet pasimėgauti koncertinę programą. Spalio 18 dieną apie 17 valandą Alytaus rajone Pievagalių kaime patikrinimui sustabdžius automobilį Peugeot paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas. Spalio 18 dieną apie 17 valandą Lazdijų rajone Šventežerio miestelėje gyvenamojo namo kambaryje konflikto metu neblaivi moteris smurtavo prieš neblaivų vyrą. Įtariamoji sulaikyta ir uždaryta į laikino sulaikymo patalpą. Spalio 18 dieną apie 23 valandą Alytuje Rotušės gatvėje namuose prieš moterį smurtavo vyras. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate gautas moters pareiškimas, kad spalio 18 dieną apie 20 valandą iš jai priklausančios sąskaitos buvo nuskaičiuoti pinigai. Nuostolis 2500 eurų. Įvykis tyrimas. Alytuje 10 kartą buvo surengta solidarumo akcija Alytaus bėgimas kovai su vėžiu palaikyti. Jame surinko daugiau kaip 350 norinčių pasportuoti ir kartu palaikyti kovojančių su vėžiu. 10 kartą surengtoje solidarumo akcijoje Alytaus bėgimas kovai su vėžiu palaikyti prie didžiosios dailidės ežerėlio susirinko daugiau kaip 350 dalyvių. Jų laukė 2 ir 4 km distancijos bei 500 metrų ratuotas šeimininis bėgimas. Kiekvienas akcijos dalyvis buvo apdovanotas medaliu, o patiems greičiausiems įteikti specialūs apdovanojimai. Pats renginys buvo nemokamas, bet alitiškai paliko simbolinę auką Alytaus veikiančio vėžio informacijos ir paramos centro veikloms. Renginyje buvo surinkta beveik 1000 eurų. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Penktadienį anticiklonas pamažu trauksis į pietryčius. Naktis bus debesuota su pragiedruliais. Lietaus tikimybė bus maža. Pragiedrėjus ir vėjų nurimus vietomis susidarys rūkas. Dieną dangumi vėl plauks tankus debesis. Saulėtų valandų bus nedaug, tačiau lietaus tikimybė išliks nedidelė. Vėjas suksis iš pietų, pietryčių ir sustiprės. Artimiausią naktį Alytuje oras atvės iki 5, Kaune 7, Vilniuje ir Klaipėdoje 6 laipsnių šilumos. Penktadienio dieną Alytuje ir Klaipėdoje bus 9, Kaune ir Vilniuje 10 laipsnių šilumos.